Pradžiai pagalvoju, padarau. Pas mus žmonės kaip būna, padaro, paskui pagalvoju, ne? Nežinojau, kad darbe reikia dirbti, nedirbu, atleido. Ką aš dabar mokėsiu už būtą, ne? Neįmanoma išvengti išorinių problemų. Nes ateini į pasaulį ir ten tūkstančius klaidų pridarai. Ok, bet bent kai mokinėsi, tu dar milijoną nepadarai. Kaip pašalinti tarakonus iš galvos? Kaip pradėti save, vis kažkokie tarakonai, vis kažkas man neleidžia judėti. Atrodo, aš noriu, jinai parašė savo istoriją, kad jinai nori judėti, jinai žino, kur nori, bet va, tarakonai va, kažkokie yra įlindi ir neleidžia jai tiesiog startuoti maksimaliai. Gerai, geras klausimas. Geras klausimas ir dar geresnis atsakymas. Žiūrėkite, tarakonai ten, tai čia aš vadinu taip toks, kad tai kažkoks suvokimas neteisingas. Ten kažkas šnypšta, mintys, neteisingas, neadekvatus nesuvokimas situacijos, pasaulio, santykių ar kažko. Tai yra tokia kaip neteisingai išaugintas tarakonas, tai neteisingai suformuota mintys apie ką nors. Mums, kaip supras, kad neteisingai, su mumis kažkas turi atsitikti. Žiūrėkite, dabar atsitikti gali du dalykai. Pirmas, tai gali jums atsitikti išorinę problemą, tarkim. Nežinojau, galvoju aš Dievas, vaikas Dievas, ir aš galiu eiti kur noriu. Kur noriu. Nes tėvai saugoja, prilaiko, nepaleidžia vaikščių ten, kur nesaugu. Ir aš galvoju, galiu eiti per gatvę. Mane bam, pertraukė, sulaužė koją. Aš išmokau. Per gatvę reikia eiti žiūrėti kairį ir dešinį. Tai yra, reiškia, pasaulis tave bam. Yra kitas dalykas, ką mes čia dabar darom. Pačiam mokintis, tai yra per vidų suvokti. Tai čia metodologija. Aš neįmanoma išvengti išorinių problemų. Nes ateini į pasaulį ir ten tūkstančius klaidų pridarai. Ok, bet bent kai mokinėsi, tu dar milijoną nepadarai. Visų neįmanoma nepadaryti, nėra. Tai čia geriausiai tai yra nieko nedaryti, tai klaidų nebus. Bet iš esmės, kai tu mokinėsi lavinį save, tas pats vairavimas, ne, paėmiau, atsisėdu, lėkiu, mašiną sudaužiau, žmonės ten sviežinau, o tu kursus lankiai vairavimu, ne. Tai va čia yra vidinis ir išorinis. Dabar, kaip vyksta tai? Jau turbūt pagavot, turi būti kažkoks tai toksai, jeigu išorinis, tai dažniausia skaudu arba malonu. Pavyzdys, ne, ten seksas, pabandėjai, malonu, pamoka, tarakonas, ne, nusakykime, ne. Tai va, todėl va, koks principas. Jūs mokinantis taip ar taip, tik tai galit asmeniškai, tai yra, vat kaip čia, o galit, patys priimu sprendimą. Arba, gyvenu kaip išeina, nesitikėjau, įvyko, pavedė. Vat kaip Žygimantas pradėjo, pavedė. Nežinojau, kad pavėlosiu ir tą. Nežinojau, kad darbe reikia dirbt, nedirbu, atleido. Ką aš dabar mokėsiu už būtą, ne? Nežinojau to. Kaip ten, nežinojimas neatleidžia nuo atsakomybės. Čia yra dieviškas įstatymas, ne mūsų sugalvoti. Ir todėl reikia mokintis. Žmonės, 95% nepasirinka mokintis nieko, jų mokymasis baigė mokykloje ir universitete, viskas, gavo papiriuką, kitaip nevadins, ir sako, aš viską žinau. Ir tada jos gyvenimas daužo. Daužo. Ir tu matai sudaužytų žmonių, kurie iš viso bijo iš namų išėjti, sako, nedaug dievė, neįsigalvok, nieko nereikia daryti, sėdim tyliai, ramiai, nejudam. Nedaug dievė. Todėl va tokia metodologija. Arba jūs gyvenimas mokins, arba jūs patys mokinsite. Aš rekomenduoju patiems mokintis, nes gyvenimas jūs taip pamokins. Taigi, kaip tai daroma? Žinios, knygos, mokymai, konferencijos, mokytojai, mentoriai, dėka jų patirties, jūs patiria tai neskausmingai ir be problemų. Aš sakau, vaikeli, neįk per gatvę, degant raudonam žibinto tam signalo ar šviesoforo. Jūs sakot, o kas bus? Nežinau, parodo nuotrauką, suvažinėtas kažkas. Viskas. Skaudu, tarakonas myrė. Galvojat prieš tai, kad galima eiti. Nepradėk verslo, jeigu bent jau 2 metus nesimokinai, kaip daryti verslą. Neperskaitai bent 50 knygų. Neturi draugų, kurie yra turi sėkmingą verslą. Nepradėk. Sakot, pagalvot idėją, vat taip mokintis. Galima sakyti, daryk. Tai ir tai bus klaidos. Nereikia mokinis 30 metų ir galvojat pastatysit ten Facebooką, ne. Bet principinis dalykas, pradžiai žinios, po to žingsnis. Pradžiai dvasingumas, dvasinis, dvasinė koja mes turime ir materialinė.
Materialė tai veiksmai, materija. Dvasinė tai yra supratimas. Pradžiai pagalvoju, padarau. Pas mus žmonės kaip būna, padaro, paskui pagalvoja, ne? Tai va čia yra vat skirtumas. Dirbti reikia dėka žinių mokytojų. Mes pasakom daug situacijų. Kaip reaguoti, kas bus, jeigu darysite taip ar kitaip. Šiandien bus apie jūs pačius, kokie jūs. Šiandien bus labai trumpai, aiškiai, mes per valandą tilpsim. Kokie jūs? Jūs sužinosite apie save kažką. Neskausmingai, draugai. Jeigu jūs dabar nepriimsite rimtai tai, ką mes šiandien pasakosim, jūs eisit į gyvenimą, praeis 20 metų ir tada sakysit, klausyk, o man tas netinka, aš netoks ir toliau, bet 20 metų nėra. O dabar per vieną pamoką gali 10 metų startuoti, gauti avansą, ar kaip čia pasakyti, nes jūs suprasite apie save kažką daugiau, dar daugiau, dar daugiau, dar daugiau. Tai kad šiandien bus tokia, nu, tinkama pamoka į tą klausimą.